kaip visada, visa amunicija su savimi. Stovas, lempos, filtrai. O šitas tokius minkštą šviesytę tokio padaro, nu, tiesiog užpildo. Studijos iPhone fotografui Robertui pavydėti galima nebent populiarumo. Kažkaip taip papirtum, žinai, kažkaip taip, žinai, taip prisimčia ranką ir kažkur, va ten pasižiūrėti blyksta būtent. Romantikos šitame darbe nedaug. Diena iš dienos su visa aparatūra bėgte. Renginiai, jaunavedžiai, pramogų žvaigždės, modeliai. Ne visada beje tokie kaip šį kartą, be kaprizų ir užgaidų. Tos tokios spalvos labai fainos. Atsiranda saulė. Mhm. Pietums panašu ir šiandieną atokvėpio nebus. Darbo tik pradžia. Kol jį pabaigs, turės užtekti pakeliui pričiupto sumuštinio. Nieko naujo. Vos iš šono, vat link manęs. Gyvename visi aktyvų gyvenimą. Priklausomai nuo amžiaus tarpsnių, vitaminų trūksta visiems. Tiesiog mes gyvename tokioje šalyje, kur kovo balandžio mėnesiais mes neturime nei šviežių daržovių, nei šviežių vaisių. Jos tenka pirkti iš parduotuvių, jos ten yra pragulėję ilgesnį laiką ir ten jau tokių mikroelementų ir vitaminų mes savo vaisiuose ir daržovėse neturime. Taip pat šitas periodas, drėgnas oras, vėjas, žiema, artėja pavasaris, trūkstantis saulės spindulių, geros nuotaikos, lengvo bendravimo ir iš pabuvimo griname ore, mums duoda vitaminų ir mikroelementų stoką. Ir tiesa, kad fizinės į veiklos stoka, stresai, nervai, įtampa, šiuo metu mokslai intensyvūs, gimnazijose, vaikų darželiuose, jaunimas daug dirba ir šitas visas susideda į vitaminų stoką ir mikroelementų stoką. Ir taip pat žmonės savęs nelabai prisižiūri iš tikrųjų. Jau tik tai tuomet, kai atsiranda kažkokia simptomatika, pradeda skūstis gydytojų, kad yra blogai. O iš tiesų, tai galbūt reikėjo prieš tai pavartot kažkeletą elementų, kad tos klinikos nebūtų. Vitaminai. Sočių, gardžių pietų jie žinoma nepakeis, bet rūpesčių alinamą organizmą pastiprinti padės. Yra kompanija VitaForce, kurie turi vitaminus Dailyvit Maxim. Būtent yra jauniems žmonėms, yra sukurti vitaminai nuo 12 metų, kur yra visi vitaminai, mikroelementai būtent tokiems žmonėms. Tai yra stipriai besimokantiems, dirbantiems, užimtiems žmonėms, kurie nepavalgo tiek, kiek reikėtų, kurie energingi daug sportuoja, tiesiog vitaminai nuo 12 metų vartojami po vieną tabletę per dieną. Jų yra labai gera sudėtis, įeina visi pageidaujami ir norimi reikalingi žmonėms vitaminai, mikroelementai ir plius prieinama kaina. Metams bėgant organizmo poreikiai keičiasi. Vitaminų, mikroelementų ir mineralų vyresniems žmonėms reikia kur kas daugiau negu jauniems, nes senstant mažėja atsparumas ligoms, žalingam aplinkos poveikiui. VitaForce siūlo vitaminus specialiai vyresniems moterims Dailyvit Women 50+, ir vyresniems vyrams Dailyvit Men 50+. Dailyvit Women 50+, be visų reikiamų vitaminų, mineralų, antioksidantų ir mikroelementų, dar turi sojos ekstrakto. Jo veiklioji medžiaga – izoflavonai. Jie ypač svarbus, kai vargina menopauzės simptomai – karščio pylimas, dirglumas, greitas nuovargis, nemiga, apatija. Specifinių poreikių turi ir vyresnių vyrų organizmas. VitaForce ir jiems turi specialiai subalansuotų vitaminų – tai Dailyvit Men 50+. Šiame preparate yra antioksidantų vitaminų A, C, E. Įrodyta, kad antioksidantai gali stabdyti senėjimo, aterosklerozės procesus, saugoti ląsteles nuo kenksmingos aplinkos. Be to, šiame papilde daug B grupės vitaminų, itin svarbių nervų sistemai. O štai cinkas – ne tik antioksidantas, bet gera medžiaga normaliai priešinės liaukos, tai yra prostatos, veiklai palaikyti. Kurdami Dailyvit kompleksus, specialistai atsižvelgė į skirtingo amžiaus žmonių poreikius. Todėl kiekvienas galime pasirinkti tai, kas labiausiai tinka. Siekdama, kad vartotojams būtų dar patogiau, produktus bendrovė VitaForce fasuoja nebe buteliukose, o lapeliuose. Vitaminų Dailyvit tabletės net 3 spalvų, kiekvienos rūšės vis kita. Šeimoje visapusiškai patogu. Papildai ir kiekvienam pritaikytos tinkamiausios sudėties ir lengvai atskiriamos išvaizdos. Ir norėdami būti kartu ir norėdami rūpinti savo pacientais, mes tiesiog siūlome rinktis aukščiausios kokybės maisto papildus ir tuo pačiu būdu taupyti. Įsigijus mūsų bet kurį, bet vienodą VitaForce papildą, vartojant jį 3 mėnesius, reikia iškirpti brūkšninius kodus, 3 brūkšninius kodus, įdėti į voką, užrašyti adresą mūsų, tai yra Žemaitijos 316 Vilnius, ir atsiųsti mums paštu.
Tuomet jūs gaunate nemokamai dar vieną to papildo, kurį vartojate 3 mėnesius pakuotę. Visos kompanijos vardu norėčiau pasakyti ačiū. Ačiū jums, kad esate sveiki, rūpinatės savo artimųjų sveikatą kartu su kompanija VitaForce.